Nu, labas vakaras. Tai, žinote, toks pralaimėjimas tikrai žiauriai skausmingas. Ne dėl to, kad tai prarastas taškas namuose. Dėl to, kad antras rungtynės iš eilės namuose prie, sakau, čia šios rungtynės, kiek čia rašo, 13 tūkstančių su viršų, nesvarbu, ta arena vis tiek atrodo praktiškai pilna. Ir dar kartą ačiū fanam, kad jie praktiškai užpildo. Bet blogiausia, kad antras rungtynės mūsų arenoje apstumdo, išmuša iš mūsų pozicijų, yra fiziškesni ir mes negalim žaisti savo krepšinio. Ir vėlgi, nežinau, kokią čia mes datą turim dabar. 30. Spalio 30 ir jeigu į spalio 30 tave kaip treneriai išblokuoja tą informaciją ir nepadarom jokių išvadų, sakysim, po Asvelio, kur lygiai tas pats buvo, tai nesuprantami dalykai. Lyderystė mūsų komandoje neegzistuoja, nežinau, ką jie skaito, ką jie daro. Šį savaitę bus 2-0, LKL'e nepralaimėsim ne vienų rungtynių. Absurdiški komentarai. Absurdiški. Nežinau, kaip treneris stengiasi daryti savo darbą, bet vis dėlto yra 3 Lietuvos rinktinės nariai, kurie, manau, Ponitką tikrai labai gerai pažįsta. Ir Ponitka buvo antros pusės viso to, kas mums nepavyko, esmė. Sakysim, mes galim skaičiuoti jo taškus, kas žmogus tikrai gali įmesti taškus, bet jeigu tu jam atiduodi viską, tai tada jau yra katastrofa. Tu jam atiduodi ir tolimą metimą, kas yra mano planas, tu jam atiduodi prasiveržimus, tu jam atiduodi įkirtimus, tu jam atiduodi polime kamuolius, tu jam atiduodi nebuvimą pagalbos greitam puolime, kur mes spaudžiam ir bandom išimti iš rungtynių varžovų į žaidėją, ką jie ko gero suprato, nes pirmam kėlinį žaidė vienu metu su 3. Tai vėlgi sakau, aš kažkiek tai nesuprantu, kas dar yra tie mūsų lyderiai ir kaip jie tą laikys rūbinę komandoje ir taip toliau. Tai tą patį šnekėjau po Asvelio, tai vat per 5 dienas antra tokia pamoka, tai čia jau ne pamoka, čia jau yra tendencija. Nes perspėti buvo ir apie tai daug šnekėjom, tai tikrai labai nusivylęs, sakau, tie taškai, tai man jie mažiausiai rūpi, bet vat mentaliteto klausimų tai yra neleistina. Treneriai, kaip sakėt, antras rungtynės po Asvelio, tas fiziškumas išmuša Žalgirį iš puolimo. Koks yra vaistas ir raktas prieš tą fiziškumą? Nežinau, aš nežinau kito vaisto ar rakto, tik tai rodyti video, šnekėti, žaisti fiziškiau per treniruotės. Čia nėra, kad, sakysim, kažką tu padarai ir viskas jau bus gerai. Iš karto vėlgi bandom lyginti tas komandas, atrodo, kad šiais metais nėra ta komanda tokia, aišku, daugiau veteranų galbūt. Bet tikrai, sakau, įspūdinga yra, kad mūsų namuose ateina, iš mūsų atima saldainius ir išeina pro duris ir taip nefainai kažkaip jautiesi, tikrai žiauriai. Ir vėlgi tai ypač tai pasigėdau iš tų, kurie ale turėtų būti lyderiai čia pas mus. Trenerė, pratesimo pradžioje dar visa arena stovėjo ant kojų ir tada Zintas pelnė 20 taškų. Kaip galėjo taip nutikti per 5 minutės? Reiškia, jie įmetė 20 taškų per 5 minutės. Tai ir nutiko. Nesuprantu tavo klausimo, net neįsivaizduoju, kaip galiu šitą paaiškinti. Zenito žaidėjai įmetė 20 taškų mum per 5 minutės prie 13 tūkstančių žiauriai garsių fanų.
vėlgi, nežinau, kodėl tu esi toks nustebęs ir klausi, kai viskas tas vyko praktiškai visas rungtynės. O 20 taškų, tai ten ant galo jau baudoji, ten jau įmeta kažką ten. Mes irgi Madridu įmetėm 13 pliuso per panašiai minutę. Koks šis skirtumas? 45 minutės yra dvi dienos pasiruošti, kur akcentuoji dalykais, bet kažkaip kaip treneris neparuoši savo komandos ir neįeini į tas sielas į vidų ir dėja tai dėl to skausminga. Nes jeigu vieną kartą išplaukiai su tom pačiom problemom, kaip buvo prieš Asvelą, tai antras iki jau geriausias dalykas yra, kai pasimokini po pergalių. Nes po pralaimėjimų tai yra dvigubai skausmingiau mokintis iš to. Tai, kad Panitka pirmoji pusė žaidė tik vieną minutę ir jisai paskui baudė jūsų rungtynių gale pratesime, ar jisai galėjo būti švežesnis už jūsų žaidėjus, ypatingai matant, kiek buvo klaidų pratesime? Nu, žinai, Jonai, ką aš žinau, aš dabar išeičiau Panitką dengčiau, ne, su biškutį, su pilvuku, su taip toliau, nu jis negali man įkirsti už nugaros. Jeigu aš jam atiduodu metimą, taip jis įmetė tenai paskui su, ta prasme, įmetė du tritaškius, bet tie tritaškiai būna jau kaip žmogus išeina ir įmeta iš pokrepšio ir gauna vėl tos backcutus, jau jisai pasijaučia labai gerai. Kiekvienas krepšininkas nori įeiti į rungtynės su metimu iš pokrepšio, su dviem baudos metimais, jis pasijaučia geriausiai. Nu, bet tai vėl mes kalbam apie žmonės, kurie daro klaidas, kurie tikrai žino, kokio stiliaus žaidėjas yra Panitka. Nepaisant mūsų visų pastangų ir video du kartus ir taip toliau, nepaisant iš savęs, jeigu nori, tu negali praleisti Panitkos kelis kartus verštis. Šviežesnis klausimas, nu mes kada žaidėm? Šiandien trečiadienis, mes žaidėm sekmadienį, visi žaidėm po 15 minučių. Ką tik Tomas Vokupas rūbiniai prisėmė atsakomybę savo už tą žaidimą, už tą strigimą polime. Kiek trūksta geresnio organizavimo visai komandai kol kas? Labai trūksta. Labai trūksta, bet žinai, kiekvienais metais tau kažko trūks, mes nesam Barcelona ar kažkas tokio, mum kažko trūks, bet mum negali trūkti noro, mum negali trūkti daužymosi, mum negali būti, kad žmogus, kuris pasakyta, jis negali mum kirsti pro nugaras, mes nuo jo turim padėti, uždaryti kitus, kiek mus nubaus iš toli, tiek nubaus, kad tas žmogus baigė su kosminiais skaičiais. Kosminiais skaičiais. Tas naudingumas, kur čia visiems patinka, kur yra katastrofa, tai 27 naudingumas. Trys kamuoliai. Kaip gali būti trys kamuoliai, jeigu tu visą laiką turi jį laikyti priekį, jeigu tu nuo jo padedi? Kažkur treneris nesugeba įlysti žaidėjam į galvas. Tuk, tuk. Kas čia? Ir taip aišku.